šventosios dvasios bendrystėje būna su jumis visai. Būkit palaiminti, atėję šio sekmadienio šventimą, mišių aukoje, nuoširdų sutikėjimų, aktyvų dalyvavimą. Ir tai yra mums didis nuopelnas, laimėjimas, kad mes atsiremėme į šventosios dvasios veikimą, į tą tylų, bet kartais į tai kvietimą. Ateik pas Jėzų, ateik pas viešpatį, kuris čia su mumis per visas dienas pasilieka. Švenčiausiam sakramente būdamas, kurį mes įstatysim šiandien po šventų mišių čia ant altoriaus, pagarbinsim Kristų karalių. Tad viešpatau, Jėzau, mūsų širdyse, teik mums sveikatos malonių, nes kaip žinome, meldžiamės paskutinį sekmadienį šiomis plačiomis intencijomis, prašyme išgydančių malonių. Šventosios dvasios pripildymo ir savo ir kitiems. Taigi Dievas su mumis tikrai per visas dienas pasilieka. O mes dar turime konkrečiai tokių intencijų dar nenueitų atsivertimo malonės. Prašome, pasimelskime už šviesaus kunigą Ričardą Mikutavičių. 21-osios mirties medės, žūties medės, viešpatie būk jo atlaidus, palaiminkite, vaikus, tikime pelės, tam tikrai kankinystės vainiką. Amen.
Sarvapagada. Tada aš seksiu paskui tave. Elijas atsakė, eik, bet grįžk, turi galvoje, ką tau padariau. Nuo jo sugrįžęs Eliziejus paėmė porą savo jaučių ir papjovė. Ant jaučio arklių jis išvirė mėsą ir davė žmonėms atsisveikinimo kokį. Po to pakėlęs nuėjo paskui Eliją ir stojo pas jį tarnauti. Tai Dievo žodis. Kaip viešpatie tavo tarnas klauso, tu turi amžinojo gyvenimo žodžio.
paklausykite šventosios evangelijos pagal Luką. Atėjus metui, kai turėjo būti atimtas iš pasaulio, Jėzus ryžtingai nukreipė savo žingsnius į Jeruzalę. Jis išsiuntė pirmam savęs pasiuntinius. Jie užėjo į vieną Samarijos kaimą paruošti, kur jam apsistoti. Bet kaimo gyventojai nesutiko jo priimti, nes jis keliavo Jeruzalės rinkui. Tai girdėdami mokiniai Jokūbas ir Jonas sušuko: Viešpatie, jei nori, mes liepsime ugniai kristi iš dangaus ir juos sunaikinti. Bet jis atsisukęs sudraudė juos. Jie pasuko į kitą kaimą. Jiems einant keliu, vienas žmogus jam pasakė: Aš seksiu paskui tave, kur tik tu eitum. Jėzus atsakė: Lapės turi urvus, padangius paklodžiai, lizdus, o žmogaus sūnus neturi kur galvos priglausti. Kitam žmogui jis pasakė: Sek paskui mane. Tas atsakė: Viešpatie, leisk man pirmiau pareiti tėvo palaidoti. Jėzus atsiliepė: Palik mirusiems laidoti savo numirėlius, o tu eik ir skelbk Dievo karalystę. Dar vienas tarė: Aš seksiu paskui tave, Viešpatie, bet leisk man pirmiau atsisveikinti su namiškiais. Jėzus tam pasakė: Ne vienas, kuris pridina ranką prie akmenų ir žvalgosi atgal, netinka Dievo karalystei. Girdėjote Viešpaties žodį. Ir visiems bažnyčios ganytojams skelbti Kristų visai žmonijai. Prašau tave, Dieve. Thank you.
Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Po vakarienės jis paėmė ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Bendi su juo ir viena, tau visą galinį vietėnas už šventąją dvasę. Visą garbė ir šlovė per amžius. Išganytojo pamokyti, jo malonės paliesti giedoti.
Bet tau šau, nes mano siela pasveikė.